manau, kad jums viską pasako jūsų treneriai ir vadovai. Tai jeigu jūs klausysite, nebūtinai visi taps kažkokiais dideliais ten meistrais, bet tai, ką jūs įgyjat čia, jums tikrai pravers gyvenime. Jūsų gyvenimas bus geresnis. Let's start from the good things. The good things are that we build 2-3 times a good lead. And that when Neptūnas came very, very close, we were very, let's say, disciplined, smart, and we recovered again a 10-point margin to win the game. So that means that the team controlled themselves mentally and technically. The bad part of the game was that we wasted, I think, at least 2 times, maybe 3, a big lead when we started to bring players off the bench. And it's clear that we need everybody to be focused, to be ready, and to play hard every day, and to avoid these lapses during the game. I think when you see a team like Neptūnas tonight, who try to use to maximize their strength and hide their weakness, you respect their intelligence and their effort. LKL pradėjom taip sunkiai buksuodami šitas varžybas. Neblogai sužaidėm, tai dabar su tokiu pakilimu gal tenksim toliau. Nu, šiandien gal žmonių, aišku, žymiai daugiau, bet šiaip tai palaikymu, tik mes įskundžiam, viskas gerai. Žmonės ateina, žiūri, palaiko, tiesiog reikia tik nenuvilti. Sužaidėm neblogas rungtynės, aišku, gaila, kad nepavyko išlaikyti intrigos iki pat paskutinės sekundės, bet kaip ir planavom, laikėmės drausmės ir gale galbūt pritrūkom jėgų, galbūt šiek tiek žaltų proto. Pagrindinė pralaimėjimo priežastis, manau, buvo, kad pralaimėjom pirmą kėlinį ir prisirinkom daug baudų, beveik 2 daugiau negu varžovai. Taip pat, jeigu pastebėjot, metėm tik 8 baudas, varžovai metė 21. Čia jau su techninė pražanga, tai reikia prisitaikyti prie teisėjavimo, prie viską, manau, kad ateity bus, turėtų būti dar geriau. Jisai yra dar nepasiruošęs, dar tik atsigavinėja, bet net neplanavom jo išleisti šitas rungtynės, bet jisai reiškia didelį norą. Na ir dabar matėm, kad po krepšių praleidom lengvų taškų, tai va, tikiuos, kai Martynas įgaus gerą formą, mes šitą bėdą išspręsim. Ir kad ir šiandien jisai buvo keli epizodai, kuris labai gerai sucementavo gynybą.